Artėja šventės. Ar jau žinai, ką dovanosi artimiesiems? Mes sutaupėme laiko ir palengviname dovanų paieškas jau šimtiems klientų. Albumi LT – originali dovana visiems gyvenimo atvejams. Fotoknygos, fotokalendoriai ir fotoatvirutės pagamintos su meilė ir fantazija pagal jūsų fotografijas. Vertingos, ilgalaikės ir originalios dovanos kiekvienai gyvenimo situacijai. Būk originalus! Nustebink ir pradžiugink artimuosius savo paties sukurta dovana. Sukurk savo fotoknygą, fotokalendorių arba fotoatvirutę kaip tik dabar. Įforminant užsakymą, nurodyk nuolaidų kodą YouTube ir gauk 10% nuolaidą savo užsakymui. Albumi LT – originali dovana visiems gyvenimo atvejams.